būkite pasveikinti šią saulėtą šeštadienio pavakarę. Įsijungia dar vieną tiesioginę BCN LKL pirmenybių rungtynių transliaciją, kurią mums pristato efektyvių ir aplinkai draugiškų valymų. O ten tikrai manau, jog Kusčių lengva nebus, labai didelė fizinė jėga pasižymė Koreniukas. Jis stengiasi išmušti, kiek daug atsiduoda žaidėjai ir kaip sunku kol kas Lietkabeliui kažką susikurti. Tai nebuvo lengvas metimas. Įdomu, kad dviejuose likšioliniuose tarpusavę susitikimuose čia kalai atsakė dėjimas iš pačių. Patrikas Milleris! Wow! Koks dėjimas į krepšį! Per varžovo galvą atrodė, jog net matysim, ar bandys gintis žemai, laikykime aukštaugį tokiose situacijose. Juventus šiose rungtynėse kamuolį varžovo. Žemaitis vėl suranda Gabrielių Maldūną ir vėl veikia. Sukrapštė tik vieną per pirmąsias 10 minučių. Koks puikus rokus. Pažiūrim iš kokio molio Koreniukas gynyboje. Koreniukas gal ir iš solidaus. Pastebėjo Lipkevičių ir pakeitė kryptį, bet baigėsi viskas klaida. 12 klaida, o čia dar ir įskaityti taškai. Dar kartą metai iš toli lietai, iš užtvaros lenda Žemaitis. O, kaip Maldūnas atgavo žingsnių Roką Gustį. Gerai, sulaikšto kamuolys iki Vaitkaus, Vaitkus pro galinę liniją, pralenda taškai krepšyje, vėl priekyje Juvė. Šiandien Patrikas Milleris, galiausiai Vytas Šulskis priima perdavimą. Milleris iš toli. Bent Rukauskė tikrai pagaus. O, Gagičius iš viršaus. Jau laisvės viso vadovų galvose taip pat kiek aprimo Džordžia Gagičius. Pramata ir Lipkevičius. O, Vertinis jau už nugaros, Patrikas Milleris 9 tašką pelno. Ir nors Koreniukas nespėjo, bet Šulskis tikrai labai gerai pagelbėjo. O čia Martyno Gecevičius. Martyno Lepūnas. O čia pražangos Maldūnas. Fantastika, tai yra jo sugebėjimas vokti gynėjus, o čia Dovydas Giedraitis. Atsisako Koreniuko užtvaros Vytas Šulskis ir pataiko. Buvo suteikusi mače su aukštesnės lentynos komandomis turnyro lentelėje. Kalaizakis dar kviečia pagalbą. Gustys neatsargiai nusimeta kamuolį, brangiai gali kainuoti ši klaida. Kalaizakis trūksta į priekį, Dovydas Giedraitis iš trijų taškų zonos. Rezultatas. Ir varžovai norėdami įveikti šį sezoną Lietkabelį turi būti nepaprastai geri. Kazino Juventus dėl pergalės nėra. Ir mes keliaujam į pratesimą, ką gerokai tavo rolė. Tačiau klaidos išvengti pavyksta ir antrą kartą Milleris. Iš toli Patrikas Milleris. Pražangos 86-82. Wow, kokios vertės. Iki pratesimo pabaigos. Pirmą kartą, tiksliau tu pirmą kartą šiose rungtynėse paminėjai savo, kad pirmojo pratesimo. Kalaizakis. Kadangi čia. Lietkabelio ataka. Kol kas jas traukia. Kalaizakis, Lipkevičius, laisvas, 3 taškai. Ir tai yra trečias vienas sekundės metimui. Kristupas Žemaitis. Ir du baudų metimai. Kokį spektaklį mes stebime Utenoje. Specialiai prameta antrąjį baudos metimą. Galbūt specialiai Milleris gali išplėsti pergalę. Meta ir... Metimas netaiklus, bet šios rungtynės buvo kažkas nuostabaus. 93-94.